Ačiū. Bele kaip ačiū. Ai, bitvailiok. Gal jau... Ai, sako. Labas visi kolegos, bičiulė. Šiandien temą turėsim bubleriukų. Nežino, kiek gausis, kaip mums pavyks čia susifilmuot. Truputėlį norės papasakoti apie spinnings, tam reikalui naudojam. Truputėlį stengsiuos įlėkti į žolynus. Žolynų pabandyti, būtent tokias seklesnis vaubleris. Šiais metais nepavyko normaliai sužvejoti. Turėjo labai daug kitų žvejybų, tai kažkaip praleido to momento, paskui jau teka parūkyti, kai viskas sužėla. Sužėja karšė, tai jau žolynos ten stebuklų nebereikėjo tikėtis ir norėti. Žodžiu, anksritels, va, pradeda tik tai švist ir mes jau ant vandenuką ir bandom pažvejoti. Žiūrim, kaip mums pasiseks. Pradėsim, bičiulė, žvejybą. O pointerė, 128 sera. Ir eisim biškelį arčiau seklumų. Bosflora carbons. Gal bišperplons. Čia daugiau tik vobleriam paruošti yra. Šimtukam. Bet žiūrėsim. Ir kirsim ko nors pirmo. Graži lydeka buvo. Ai, to. Kad jo korvens. Ai, to rupužė. Tak. Kaip čia taip kabels didelis aukštė. Tė. Hei. Bun, nieko nepadarysi. Ant crazy fish'ą. Ta. Jaučiu, kad čia turėtų būti. Einam toliau kankintis. Tu velnio. Dėkim voblerį, gal kartais ant voblerio įvažiuos. Antar ger. Aha, čia daras. Velnė. Cholera. Jopšiki mat. Vėl ant tos pačios spalvos. Greičiausiai bus starikė. Nors, blin, gal ir ne. Vėl ne, ir galvoj prapjaut, mato. Cholera, gerai užlanksta. Kvepuokia, valdau, kvepuokia. Nu, taip jau vyra. Nieko čia nepadarysim. Nu, sportininkė.
pradėjo spalvyti, taip ir jaučia, kad tu čia man cirkį suisiminėjai. Opa! Oi! Tionklų pridėti belė kokių krokodilam. Normaliom lydekom ir nėra. Opa! Tigel, tigel. Su visom žolėm gražuola. Taip, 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 taip. Hop. Čia sėdin. Liuks. Pagaliau. Oi, oi, oi. Kibimų yra ant gomos, eisim jau voblers. Gal jau po truputėlį pradės įsivažiuoti, bet ko tai su vobler visiškai atrodo kaip nebuvė žovės. Tai nam įsiemti. Pasičiupa. Turiu net. Pasičiupa tokį crazy fishą. Tik tai čia su offsetu, be offseta. Labai geros gumas, gerai labai spalvų. Biškeliant mažesnių kažkaip nėr kliuvių, kad didesnių išdėjau, tukšt ir įvažiavo. Aš linkiu žuvis imti su pirštin, šiaip bičiuliai ir jum patariu, nes dažno atveju būnu visokių nuotykių, ypač, opa, einam biškelį arčiau, ypač su didesnim žuvim, būn tritaškių prisivaro jaus ten, žodžiu, argi. Įnirtiongai kovoji. Opa. O su pirštin pasimė. Ramė, gražė. Hop. Kol čia dabar mūsų tas. Opa. Miškinė to pasimės. Čia gydytoje. Kaip sakyti. O, parudyje. Šitą seną jau be naudoja. Salots argi išimam iš burnas. Opa. Hop, gražiai lydekėlą, tok kuvinę, kaip sakyti, opa, va, super. Pikčiūran, ką žiūri. Kaip sakyti, na ta, tik mūsų žvejybinė almanacha vis, kaip sakyti. Geriniai. Super. Ui, kas stiprias. Dydžia, ne kažką. Tarupai. Krizi fišiuks versus iki 32. Na, aišku, geros sportininkės, tokios tvarkingos, kaip sakyti. Ir vėl crazy fish'o Vibram Feta 6-8. Prieš tai ta pat buvo, į patį galą. Vat trišakį uždėjo ir pasibaigė cirką, jau ir antą pasitvarkė. Taip, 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 taip. Šokti nereikia. Jeigu jūs prieitumėte iki mūsų ponė, mes čia tuštinyti fotografiją ir viskas būtumėt laisavę. Panečka, kaip sakyti, iki sekančio. Taip. Ponė. Opa, viskas. Ne. Matė, chalėlį voks. Opa. Nu va. Gražiai. Lydė kyla. Fotografiją duodinam, nusinešam. Oi.
po biškį kaupiam kapitalą. O, gumioks. Kaip sakyt, taip išsijungia. Storos, gražios tokios. Tikrai fantastinės lydekėlės. Crazy fisha gumelės. Argi reikia, kaip priklauso. Manęs jau nebesimato iš po riebių gražuolių. Leisim atgalios, aišku. Arba čia įžuolsi lenda rūpužė, bet jautis kalikti neblog. Bet čia tokie žulynai buvo. A, jaučiu jo. Dėčiaus nekas nebūklą, o baigiam iš... O gal ir nėra visai tik blog. Jau šia tokia stiprius, kad įbytite pilkai. Nu, drožia. O, nu, biškai atleiskim daugiau. Tata. Elantys į fišą vyvą, oho, na, kilsim grožę. O, šitą žiūrėką tik tu tagą negausi kupro. Oi, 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 oi. Labai panašu, gražuolė. O, 90 tūks, na, nežinu, iš šito tanko. Ui, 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 ui. Ačiū, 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 ačiū. Bele kaip ačiū. Ai, byt, vailiok. Gal jau... Ai, na, feklo. Čia taip aš vykdė grūjus. Taigi, tekrita čia ne 1,20 m, jopšikė mat. Versus iki 32 gramų, tik kad čia jau, blin. Va. Nu, turiu leisti. Ai, na, taklo, kaip lašyšo kokio pasigavė. Vėlia kaip gūti. Ai, na, savo. Na. Dabar jau nebesiūsk, gražuola. Bet geras. Su tokias skraidimas. Bet jaučias ir tos dvi kilynės, aš ten įvažiuoju. Atrodo, kad ten įbyt vailiok. Klysk, klysk, klysk. Dabar tai jau ir žulins lent. Bus privyniojus. Nustėr dar venžina. Blin, rankytė jau įskauda. Su tokis pasibaisėtinas žvėrim kovoti. Na, greitina šia tik čik čik čik. Tai bet tai jį byt vailiok. O jei, aš maurų kiek parsiok. Jis jo bytote. Nu, to gražuola. Dėkings iki negaliu tau už tokio kovo. Va, crazy fish versus 32 gramų belia kaip lanksta. Na, jau reiškia rudenėlis arti. Na. Ne, nu, okei, gražiai, gražiai. Atsiprašau, zuikelio. Gal aš čia tau be reikalą taip įžeidžiu. Gerai, na, tunklą jimtis.
Štai čia jau su mažuoju neišsiversi, mato. Taip, taip, taip. Opa. Tyli rami. Opa. Nu va. Hopt. Nu grūžis. Belekoks grūžis. Hi. Klasika, bičiulė. Crazy Fish, Vibrams. 6-8 ir pirdolinom. Opa. Super. Oi, super. Einam tvarkytis, vo. Graži žuvis. Gerula. O jau vaizdų privarė. Bele kiek. Nežino, niko daryt reiks. Tago aišku gaus. Nežino, dar tiksliai koks metras pinga. O gal fantazuoji, bet gerai palankstėti. Bele kaip. Oi. Tai žodžiu, einam persitvarkyti čia visko, biškelį kamerą, gal čia pasitrauksi, bus lengviau visko pasidaryti. Atsijungiu laikinai, einu tenai. Nu, tikrai labai gražiai lydek. Dar net rūdint netėja, o jau, sakykim, gals. Baisu grūžė tau būtų sutikti. Nakt, oi, nesijusk. Bet suprasti, dydį į šoną. Oi, fantastika gražuola, einam mes tavi. Ap, glūstysi. Fantastika. Kaip jinai žvykdė mano Crazy Fish'ą. Kutėlį, va jau būsi pailsėjus rami, tada eisim taip sutvarkyti, žodžiu, pumt, bombikė čianai. Nu fantastik, tikrai fantastik, bele kokia. Liniuotės su šlapinioms, bičiulė, tai ne vien, kad gleivinį mažiau pažeist, bet tuo pačiu, kad ir temperatūrų skirtumų nebūtų tokie didžiulė. Tam reikalinga. Oi. Riebutė. Dailutė. Kur gražiau be gali būti. Gerai. Dedam. Šlaps kūdurą. Ant akių. O, netoli 1.10 m. Gerai ir galvoja. 1.09 m. Narupužėlą, ačiū tau. Nerupužėlą, teisingiau. Vis gyveniams tu mano, vis džiaugsams. Dėkim tago. Opa. Super. Tuoj. Nebetelp, net nugar. Velnė. Opa. Tai va, kaip matot, bičiulė, fantastinė. Lydek, beveik 1.10 m. Aišku, mes jo pažymėjom ir mes jo paleidinėsim būtinai. Be šitą niekaip skirsim biškelį laiką. Tai nuostabiai kuprai atgaivinti. O kopar tikrai jau kaip žiemai skirti. Stagiuks argi kaip matot įvaryt. Pasirengs gražuolą. Galis kuos nors pavarga. Nemažai dirba. O. Tokį progą sakyti, kai jau taip viskas pasisekė, be reklamos einam kavos gerti. Nu, bet kaip bebuvė, bele kaip gerai. Šiandien aplamai, nuo pat pradžių žvejybos, sakykime, turėjau bandžio su vobleriais, dar vakars netėjo, dar toliau bandysim seklumose su vobleriais, bet vis dėlto žovis metu stovi truputėlį kitokios vietos. Tai nuo ryto klasiok, pirms kibimuks buvo
ant Crazy Fish'o vibramą fetą. Paskui teka biškelį padidėti viso reikalo, užsidėjom truputėlį didesnį vibramo, turėjau daug gerus kibioms, tikrai taip palaiko, aišku, ten ne kaip pastaroj, bet nu, apie 2x, nu, tikrai jaučiat, kad gražesnė žuvis. Ir nebuvau uždėjęs apačioj trišakiuką, sakykim, tai paskui čia rado valtį, net nebuvau įsidėjęs, tai užmečio ir tada realizacija pagerėja ant šitą modelį. Įvarėjau iš karto vieno lydeko, kažkur pusantrinę, gal biškelį didesnę. Po tą įvažiavo kitą, apie 2-2,5 gal kilogramą, tikrai irgi neblog lydekėlą. Ir dar vien kilograminę nusipurtę. Tai va, iki kavos gėrimą. Ir, aišku, ta gražioji metras 9, netgi beveik metras 10, jeigu ten baisi norėtus priglaustyti. Bet jau mums čia tą nereikia. Gavo, aišku, žymė, kaip sakyti, tago. Bičiulė, tiesiogai, jeigu kas norit ir rašot dažnu atveju dėl tagų, jais nieks neprekiauja, yra specialiai užsako, mes juos užsakom būtent dėl savo tyrimų, mes jų jokiem karpiam, jokiem dar kokiem prūdam neatidavinėjam, nepardavinėjam, žodžiu, tai nėra šiaip, kad jūs pažymėsit žuvį ir kažkaip jausitis va dabar gerai. Juk reikia visiems suprasti, kad netgi jūs ir gavytų tagų, nu, reikia juos į sistemą suvesti, juos reikia prižiūrėti, ar paskui kas nors pagavo, kad skambytų, kad informuotų, kaip viskas yra. Nu, žodžiu, patsai tags tai yra čia pat mažiausias darbs į šau ten į kūprą kam nors. O visa kita aplionk, popierizmai ir panašiai, jau jie yra pats sunkiausi. Tai va, čia taip nukrypsant nuo temos. Tai žodžiu, Crazy Fish'iuks, šitas spalva aš jau daug kartų esu sakęs, visi va tie tepalinė yra belia kaip geri. Ir va, sako, jau iki dabar pagautos 3 lydekos, būtent ant tos spalvos, 6-8, vibrama klasė, jokių laivų nieka. Čia vėlgi heiteriam, kad be laivą nieks nemau gaudyti. Kaip sakyti. Kad jau, kai jau mokti, moksiu viskuo, kai nemokti, nemokti su nieko, žinot. Va toks yra čia toks labai geras pasakymas. Kai jau neliom ta žovis pritavis, tai jinai ir neliom. Kaliom, tai jinai ten Ir su lazdynu pagaus, ir su arkliašukom valo padarys. Žodžiu, yra kaip yra. Tai žodžiu, super. Įvažiavo daug kovos, belia kiek čia su Crazy Fish'o kočiuku. Tai jisai gyvenim nematys tokios atrakcijos, tai jam čia jau reikalų buvo, žodžiu. Toliau vėl žvejosim, nežinom, gal kažkiek sudės informacijos būtent apie tuos silikoninis Crazy Fish'o muscles, tikrai be galo geri, geros labai spalvos, labai didelis pasirinkims labai skirtingų modelių. Tikrai Crazy Fish'ą jūs esat matę pas man su ešeris, nu va šitiek, nuo poleris, vėžė, nimbal, žodžiu, visi tie nu, grožiai, kurie ten belia kokia gerumą yra, bet tuo pačiu jie tikrai turi labai labai daug modelių ir va šito rūdien stengsiuos parodyti būtent jų ir naujuos, ir ešeriam, ir tokiam pastarkiavimui, nors džiga gal starkių ir čia nesiruošiu dabar kažkaip gaudyti, bet žodžiu, šitie visi, va, tradiciniai visiems žvejybai guminukai, tikrai jie yra, nu, labai veiksmingi, sako, labai geros spalvos, tai čia jau, nu, tiesiog skonė nuo skonė reikalą, bet ten belia kiek spalvų ir spalvos tikrai visos teisingos, nėra kažkokių ten, net yra, sakyčia, anomalinių, tokių, kur jau kiti tikrai ir su padažymais ir panašia. Tai žodžiu, būtinai, bičiuliai, pasidairykit parduotuvėse, nes, nu, gauda. Va tiesiog gauda, kaina adekvati yra, tai, žinot, dar turėti, aš kaip sako. Tai va, einu kavytis darytis, atsigeriu, pasidžiaugiu dar kartu savo nuotraukam, reikia visat pasižiūrėti, žinot, ta emocija vėlia kokia. O ta didžiausia emocija, tai aš įsivaizduoju, kai aš žiūrėsiu pats į to video, aš iki šiol
matau, kaip jinai, kaip lašišėja. Kosmos. Galvoju, jį bytote, kaip ruonis koks pasičiupės kokio žuvelioko ir žinot, ten nešas belekiek. O kots tikrai, nu, versos, nu, krizį fišą iki 32 gramų, jis nėra kūds tenai. Ir šito vanoja belekaip. Grytė žvėgė, vienetuks varybasa, nu, bandžiau prilaikyti, nevert. Viskas, einam kavutės gerti ir eisim toliau žvejoti. Atsigėrėm kavutės. Kol gėrėm kavutės, įsiuntėm vis, susitvarkėm popierizmo su žymėjom žovės. Nekinčia šitą darbą belia kaip, bet kolegos sakė, tinginys, kaip velnis, turi padaryti iš karto tika, tika, tika. Tai žodžiu, vėjas pakyla, debesiuko atsirado ir labai didelą viltį atsirado, kad galbūt ir voblerį truputėlį sudirbs, vat kaip tik su kolegu kalbėjos, padėjo nufotografuoti lydeko ir sakau, nuryta, nu, kai atvažiavo ant ką gaudė, sako, argi pabandžiu ant pobleriuką, sako, nieka, tai ant gomolos, va, biškelį pasigavo. Tas pats kaip ir pas man. Tai va, žiūrėsim toliau. Galbūt kažkas sujudės ir ką žino. Dar kas nors tai lėks. Viskas. Čiuk, čiuk, čiuk. Netempiam gumas. Kaip sakyt, raumenį auginam. Čia yra klasio. Rudenėlis lauk dar su visu šituo grožiu. Bet kotelis galingesins. Ant blizgis. Iškai dabar leiskim. O, jį kupro galą mato spuolą. Tai bytvailio. Turnetu, ne? Ai, tik strioką man čia pridarė. O jau tikėjos, kad bus čia jau kažkokį daltę blog. O čia žolynų karalienė. Aišku, nieko nesako. Tokie vaizdai imponuoj. Gerai, rami. Žuola. Opa, opa. Kaip sakyt, į metalą, į žodis, į salotų. Viskas paleidinėjom gražuolai. Opa. Ne. Gom nebedirba, tiesiog išsijungia, kaip priklauso, uždėjo visiškai didžiulį pusamą blizgį. Jos, kaip jau pamenat, bus rudeniui daugiau, sakykime, parodymui skirtos. Bet rauk iš šaknas, buvo į tokių įlėkusių žodžių. Kartais reik pagal situaciją labai vertinti ir uždėti visiškai ne tai, kas mum atrodo turėtų veikti. Kartais atrodo žmonėm, kad vieno pagavo, tai ir kažkaip dabar ant kitos pagaus. Ir visą dieną čia kiops, nieko panašos. Atrodo jors, vat, išgražėja ir visa kita. Bet kiam, man šitą kiops lysgės. Nors tu pasius. Uždėčia mažesnė, aišku, greičiaus dar geriau būtų, bet
noriu ant didelės. Noriu pagauti taip, kaip aš noriu. Tiek blizgė kosmos. Ai, the fuck. Oi, gražuolais. Na. Bet stiprums, tai bele koks. Taip, paik čia grūžia. Fotkį pasidarom ir viskas, ir laisau, direktorė. Baigtuvių. Vėl crazy fishiukas. Op. Na, gražuola viskas. Tokios sveikos, gyvas. Žiūrėm. Opa. Oi. Pas blogai mata. Liuks, storo liukės kaip ret. Aišku, kaip visada, pas mum visi bėg namu čia, gražuolas. Vis dar sudirb. Vėl blizgė keitė man crazy fish'ą. Ir vėl kibimuko turėjo ir kitoj vietoj įvažiavo. Oi, ta gerūkė. Vien skibimuks buvo. Galvoja, na tik tirtis. Oi. Na, viskas, išsitukam. Oi, paskutinį mano crazy fish'o su pirdolina. Už tai neatleisi. Ach, gali daryti ko nori, bet šitų žaloti negalim, gražuola. Ihi. Teks baigti žvejybą. Per šitokio išdykelį. Nu. Va, ko padarė su mano? Crazy fish, vibram fetų. Tai tikriausiai bičiuliai ir viskas bus. Atsisveikit. Važiuosim namo, kaip sakyt, dakalom paskutinė gumo ir nebėjom ką žvejoti. Žvina jums bičiuliai, nivadėlės.